Sveiki, šiandien aš randuosi Švedijoje, kadangi dvi dienas manęs nebuvo, tai realiai įvyko įvykis toks, kad sekmadienį vakare paskambino draugas iš Norvegijos, ten yra Norvegijos lietuvių grupė, kuri padeda Ukrainai, sako, Vyga, ar gali pervaryti automobilį. Be problemų. Atsidūriau Norvegijoje, Osle, kažkur tai už Oslo, nuvažiau, pasiėmiau, nuvežė prie automobilio, vakar pasiėmiau, kaip sakant, išvažiavau. Tai šiandien atsidūriau jau Karlshamne, sėdžiu puikiam lietuviškam kelte, DFDS, pavadimo net nežinau, kelto, kompanija DFDS, šiaip keltas apinau, jis smagus, baras yra, reiškia, svarbu, kad jūra nebūtų banguota ir bus viskas gerai. Tai trumpai apie tai. Automobilis ryt jau bus Vilniuje, perduotas ukrainiečiams. Baigia kursą ukrainiečiai, ten kuopos vadas, jeigu aš neklystu, karo akademijoje, baiginėja kursą, jam atiduodam ir jis išvažiuoja į Ukrainą. Tai va tokia trumpa istorija, dėl to manęs nebuvo. Dvi dienas aš buvau prapuolęs. Tai šiandien darau keltę įrašą ir bandysiu išsiųsti įrašą internetą. Gaila, Starlinko neturiu, kur turiu Ukrainoje. Tiek to, bandysim naudotis čia esamais ryšiais. Kol kas keltas stovi uoste, dar neplaukia, tai gal iki išplaukimo turėčiau spėti ir padaryti vlogą, nes turi išplaukti apie 7 valandą, dar turi valandą laiko. Tai reiškia, pusę valandos įrašyti, pusę valandos sumontuoti ir išsiųsti. Viskas, bandom. Taip, pradėsim mes nuo gerų naujienų. Tai visi žinot, kad Kryme sproginėja laivai, realiai du povandeniniai laivai, tai sausose duokose buvo iškilti, kaip aš suprantu, remontui kažkam ar aptarnavimui, plus desantinis laivas Minsk. Tai tas pats panašus, kaip ir prieš tai buvęs desantinis laivas. Reiškia, minus du desantiniai laivai bendrojo operacijoje, Maskva nuskendo ir dar ten visokių kitų, porą nuskendusių laivų, plus du povandeniniai laivai. Super operacija, hebra, žiūrėkit, jūrinė valstybė, kuri neturi laivų, naikina jūrinė valstybė pagal galingumą antra pasaulyje, sakė, tai turbūt antra po Ukrainos. Yra kaip yra, bet šiai dienai laivai Rusijos tikrai skęsta ir tai parodė, kad skęsta Sevastopolė, tai pagrindinėje būtent bazėje, tai yra ten pagrindinis Juodosios jūros laivyno uostas, kuriame būtent saugomi ir bazuojasi Rusijos laivai. Manau, kad pradėsiu to iš ten permes net gilin kažkur, tai neaišku kur, nes Bosforo sąsiauris irgi uždarytas. Turkai, nu, kaip ir parsiduoda šias prostitutės, šiandien su vienais, rytoj su kitais. Bet kol kas laivų neįleidžia, karinių ir neišleidžia. Tai va, gal išleidžia, bet leis neįleidžia. Tai, sakykim, žiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Ukrainiečiai atakavo dviem dronais, žinom, ir 10 raketų buvo. Tai buvo pranešta. Nu, 7, sakė, numušė Rusai. Koks skirtumas, kiek numušė? Svarbu, efektas. Va čia yra visos karinės operacijos efektas. Ką tu gali pasiekti? Nesvarbu, kiek tu praradai, ten 50 raketų praleidai, bet jeigu viena pataikė ten, kur reikia, jūs turite rezultatą. Tai šiandien mes turim gerą rezultatą. Sudirbo Gūras, turbūt SBU kartu dirbo ir oro pajėgos. Nes raketinės, ten yra reaktyvinės artilerijos ir raketinės pajėgos, jeigu aš neklystu, bet tai vadinasi. Tiek to. Tai vat, smagas naujienas iš fronto linijos, kad Rusai patyrė didelių nuostolių. Tai yra labai gerai. Toliau, vėlgi, Gūras atkovojo, kaip praneša Gūras, naftos platformos Baiko, ten yra dvi ar trys stacionarijos ir atviršiai, ar dvi ar trys, viso penkios, jeigu aš neklystu, platformos, kurios buvo atkovotas, ten rašistai dėdavo stebėjimo įrangą, ekvatorijos įrangą, radarus ir, jeigu neklystu, sraigtasparnius aptarnaudavo, užkraudavo raketomis. Tai vat, dabar tai priklauso vėl Ukrainai po 15 metų, atrodo, nuo 15 metų visą tai priklausė Ukrainai, Rusijai, ir iš ten grėžiniai yra dujų grėžiniai, apie 1 milijardą dujų, kubinių metrų dujų išgauna ir jos viską atiduodavo į Krymą. Šiai dienai rašysim vėl bėda. Dujų ten nežinau kaip pateiks ir per ką pateiks. Nu, žiūrėsim. Čia sakau, situacija klostosi įdomiai. Geopolitinė tam krašte tikrai bus ir karinė situacija labai įdomi. Toliau, ką mes turime įdomaus, pasižymėjau, Rusijoje
Nereikia net naikinti. Patys naikintuvai su 24 vakar nukrito, su visu ekipažu eliminuotas. Minus vienas su 24. Irgi yra gerai. Taip pat buvo sunaikinta lancetų paleidimo aikštelė su visu personalu, kaip bent jau rašė. Arba personalas buvo sunaikintas kartu. Tai čia Luhansko srityje geros naujienos, nes tikrai lancetai daro didelę žalą. Ir nuo to ukrainiečiai kenčia. Toliau biškį diskusija buvo Facebook'e su mūsų diedu. Kaip sakot, matėt, kas mane žinot. Lengvai pakritikavau šio pasisakymą. Prieš jį aš nieko neturiu, žmogus turi daug patirties, bet vis dėlto yra specialistas, o specialistas, aš kai sakau, jie yra dievai. Todėl karininkai yra menedžeriai, kurie specialistus nukreipia, pasako, kaip jiems padaryti, sakykime, duoda kryptį. Tai dėl dūmų. Čia daug kas diskutavo, kad dūmai nepadeda. Taip, su tuo sutinku, kad dūmai nuo termovizorių nepadeda. Bet reikia biškį mąstyti giliau, kaip apsisaugot. Nėra vienos priemonės, kuri jums padėtų fronto linijoje. Jeigu, sakysit, dienos metu optika, snaiperiai šaudo, nu tai tada statai kontrsnaiperio grupę. Naktį lygiai taip pat, pirmiausia, reikia susiplanuoti. Jeigu žinai, kad tave stebi su termokameromis, šaudo kažkur, tai turi pirmiausia įstatyti akis. Nu, nori, nenori. Taip, tai taip yra. Tai tu planuoji operaciją, kad tu išgyventum. Toliau, susiderini su artilerija, pasistatai lygiai taip pat kontrsnaiperius, jeigu tai snaiperiai dengia. Ir viskas, ir pradedi dirbti. Tai yra dūmai, išmeti dūmus, jie pradeda šaudyti tave, tavo mato, kur ugnis, kontrsnaiperiai medžioja juos, arba užsakinėja artilerija. Čia sakau, čia yra taktika, nėra vienos priemonės. Todėl sakau, kad dūmai, jie išliks. Ir be jų tikrai aš asmeniškai nejudu. Pas mane visuomet, kad nors aš važiuoju 3 km, 10 km nuo fronto linijos, pas mane dronai iš ten keliasi, nereikia į nulį važiuoti, bet dūmai visuomet yra. Nes jeigu mes įtariam, kad atskrenda lėktuvas, stebėjimo žvalgybinis lėktuvas, mes susimetam dūmus. Taip, mes pasižymim teritoriją, bet jie ir nežino tiksliai, kur mes esam. Tai šitoj vietoj yra pliusų, yra minusų, čia sakau, strategija ir taktika. Bet nėra teisybės. Ir šitoj vietoj neieškokim, nesigilinkim, viskas priklauso nuo jūsų įgūdžių. Toliau yra, kaip tu judėsi mūšio lauke, kur priedangos ir visa kita. Čia galima diskutuoti ilgai nuobodžiai. Tai atsakau, dūmai reikalingi. Aš laikausi tos senos taktikos. Nu, esu tų pažiūrių, kad aš dūmus turiu ir aš juos rekomenduoju. Nesvarbu, kad termovizoriai veikia. Kitas dalykas, nepamirškite, termovizoriai yra elektronika. Dabar veikia, rytoj gali neveikti. Arba dabar veikia ir už minutės neveikia. Tai vėlgi, daug gali visko įvykti. Tai šitoj vietoj dedam tašką ir einam prie žemėlapio. Žemėlapis pas mus kaip tik Sintkivka atsidaręs priešais mane. Ir mes turim tą Sintkivkos liniją, kurios vis taip rašistai nesugeba pramušti. Čia ukrainiečiai tikrai šitoj linijai puikiai laikosi ir niekas negali nieko jiems pasakyti. Tie bando pult, gauna malkų ir atsitraukia. Tiksliau, ukrainiečiai puikiai čia įsitvirtinę laiko gynybą, aišku, yra minų laukai įrengti. Vėlgi viskas yra paruošta. Mūšio planas yra paruoštas, todėl rašistams čia nesiseka nieko padaryti geriau, negu prasiveržti. Niekaip jie neprasiverš, kol kas tai buvo didelį įtampą, streso buvo, Sirskis sakė į eterį, kad jau paskutinės dienos, bet kaip Sintkivka stovi, taip ir stovi, laikosi. Ta linija kol kas nepralaužta. Iš čia, aišku, dalis jau dalinių gyvos jėgos, paruoštos gyvos jėgos, tai yra desantiniai daliniai permetami Rabotino kryptimi, Vugledaro kryptimi į tą pusę metami. Tai reiškia, vėlgi silpina savo puolimo kryptį. Tarsi, iš čia išmeti paruoštus dalinius, reiškia, tu susilpinai. Bet karyboje tai yra nepriimtina, šiuolaikiniai karyboje mėtyti iš vieno flango į kitą. Galbūt tai buvo priimtina, kada mūsų sparnuotieji husarai skraidė tuose kryptyse. Tai galėjai iš vieno flango permest husarus į kitą, nes jie buvo manevringi daliniai. Šiai dienai tai tikrai neturi jokio efekto. Tik tai manau, kad apsikrauni savo
didelį galvos skausmą pasidarai, o jeigu išėjai išėmė, reiškia, kažką susilpinai. Tai vat rezultatą žiūrėsim, manau, artimoje periode, nu, aš sakyčiau, gruodžio pirmai galima skaičiuoti rezultatą, aš tai vertinčiau. Tokį tašką dėčiau, tai yra artimas periodas. Matysim, kas kaip išsivystės. Toliau mes turime Novojegorovką ir čia yra, kaip ir sakiau, rašistai porą šimtų metrų pajudėjo į priekį, bet daugiau nieko nepasiekė. Tai va būtent šitoje va vietoje yra prasiskverbė į priekį. Ir, kaip sakau, strigė. Dabar strigė, ten dar ukrainiečiai laiko tas gynybės pozicijos. Aišku, jos braškančios, kiek girdėjau pranešimus, bet kol kas laiko. Tai, kaip sakau, palinkėti sėkmės gynėjams, atsilaikyti ir išlaikyti pozicijas. Neperėti į gynybą kol kas, tiesiog išlaikyti ir naikinti priešą. Tai yra jų pagrindinis tikslas. Judam toliau, mes būtent Serebrianskoje Lisničistva. Čianai, kaip ir prieš 3 dienas, jeigu aš neklystu, prieš 4 dienas įvyko pasikeitimai, aš apie juos minėjau, puikiai šitoj teritorijai. Čia pasidarbavo Azovas ir kol kas jie įsitvirtina pozicijas, gerina tą taktinę situaciją, ieško sprendinių, kaip judėti į priekį. Bilohirovka situacija nepakitosi, spaudimas vyksta tiek pramoniniai zonoje, tai va čia kur pelytė dabar sukinėjo, tiek Zolotarivka. Vis dėlto jie nori šitą dalį atkirsti, bet kol kas čia niekas neįvyko ir nėra rašistams dėkinga situacija, sakykime. Jie puola, ukrainiečiai gynasi, rašistai patiria didelius nuostolius, atsitraukia. Taip, Berchivkoje mes turime šiokius tokius praradimus, kaip ir minėjom. Praradom, galiu atidaryti laiko skalę. Va tai va. Prarasta va šita vadinama zilionka arba miškelis. Žalioji zona, jinai yra va tai va. Šita vieta yra ukrainiečių prarasta. Tai yra kokie 200-300 metrų prarasti. Bet tai yra karas, aš ką ir minėjau. Šiandien prarandu, rytoj atgaunu, tai nieko naujo. Aišku, gaila, kai reikia atsitraukinėti, bet situacija yra tokia, svarbiau išsaugoti gyvybės, įrangą ir smogti susitelkus, persigrupuvus ir taip toliau. Aišku, didelis spaudimas vyksta būtent šitoj vietoj, taip pat vyksta Chromovės kryptyje, šį čia intensyvus mūšiai, tai yra dešinysis flangas, sakykime, ukrainiečių, kas ginasi būtent šitoj vietoj. Stipriai atakuojamas, bet kol kas pakitimų taip pat nėra. Aišku, toliau sekantis pakitimai yra Kliščievka, Andrijevka ir Kurdiumovka. Jeigu mes turim šitą valinę, Andrijevkoje nieko nepasikeitė, Kurdiumovka vyksta mūšiai, o Kliščievkoje teko atsitraukti. Ir vėl taip pat aš paleisiu laikroduką. Praradome mes va šitą kamputį, tai yra pirmieji keli namai. Ir šitam kampe mes turime intensyvius mūšius. Realiai rašistai yra atsitraukę už geležinkelio, kuris yra vat čianai. Ir realiai į čia persikelia dabar mūšio linijos, į geležinkelio zoną. Tai vat, ukrainiečių dabar užduotis yra atkovoti šitas pozicijas ir priversti juos atsitraukti už upelio Bachmutką. Tai va šitoje vietoje. Aišku, nebus taip lengva atkovoti pozicijas, bet manau, kad jiem pavyks. Ten vadovauja Bileckis, tai čia šturmo brigada puola, vykdo operacijas ir manau, kad viskas bus gerai. Žiūrėsim. Reikia laukti ir tikėtis.
Toliau judam ties Avdyvką, ten yra, kaip ir žinot, atkovotos teritorijos, būtent pietuose, prie Opitnės, bet iš pradžių buvo šiek tiek daugiau atkovota, bet šiandien pasitaisė rašistai situacija, kaip matot, šiek tiek kelis metrus atkovojo iš ukrainiečių. Bet čia ukrainiečių tikslas yra įsitvirtinti dabar, ką ir daro, pasiruošti plasdarmą puolimui ir greičiausiai atkirsti va šitą liniją. Tai išeiti ant senosios, ant piskų, sakyčiau, reikėtų jiems išeiti, jeigu taip žiūrim. Va šitą apendiksą reikia nukirsti, nes kadangi rašistai va šičia daro būtent Pirmamaisko kryptimi didelės operacijas, tai reikia atkovoti Vodenajo, Opitnė ir, sakyčiau, kažkur prieigas piskų. Tai yra išeiti ant 14 metų vat, linijos, grubiai tariant. Tai jeigu čia išeis, rezultatas yra neblogas, neblogas jau tada galima sakyti plasdarmas ruošiamas Donecko išvadavimu, nes Spartakas nuo 14 metų jau nepriklauso ukrainiečiams, Veselė irgi nepriklauso, nes jau yra šaruosto, o Opitnė yra šiek tiek aukštumoj, kiek aš atsimenu, ar už Opitnės va šitova vieta yra aukštumoj, dabar neatsimenu pats buvęs toj vietoj, bet sakau, vat, ar šičia yra aukštumos, ar šita linija yra aukštumos, aš tiksliai nesakysiu. Dabar vat, šiam momentui, bet čia reikia atkovoti šitą teritoriją, tada jau gaunasi visa aerouosto teritorija yra kaip ant delno ir gali puikiai ją kontroliuoti, bent jau artilerijos pagalba ir sunkiosios ginkluotės pagalba. Toliau turime Marinką, kuri laikosi puikiai, rašistai bando daryti savo operacijas, bet taip ir sustoja, nieko nepasiekia jokių rezultatų. Toliau mes judam link Staro Majorskos krypties. Tai čia, sakykime, viso operacija vyksta pagrinde, šiai dienai pasiekimai yra būtent Prijutnojas rajone. Ir visas dėmesys yra sutelktas šitai linijai ištiesinti, kad paruoš plasdarmą toliau puolimui. Be abejo, vyksta artilerinis apšaudinės Zavitnaja Bažanija bei Staromlinovka. Ir taip pat ukrainiečiai ruošia plasdarmą būtent Novodonetsk, Kremenčik, Zavitnaja Bažanija, nu aišku, automatiškai gaunasi Prijutnė. Tai va šitą kampą jie dabar bando valytis. Kol kas pasiekimų nėra, pakitimų nėra, vyksta mūšiai. Manau, kad kai sakau, artimiausia mėnesio bėgė, aš vertinčiau, turėtų pasiekti rezultatus. Taip, judam Rabotinos kryptin. Ten, aišku, žinot, kad yra šiek tiek atkovotos pozicijos, tai yra pakeitimų ir labai gerų pakeitimų. Šiaip jau sako, kad vyksta mūšiai pagrindė prie Novo Prokopivkos, bet tikslas yra išplėsti plasdarmą, kaip ir minėjau, išplėsti reikia jiems Novo Prokopivką, Verbavoje, Nievo Fedorovka ir va šitoje va vietoje. Kad galėtų toliau judėti į priekį ir nepapulti į apsupimą, sakykime. Tai šitoje vietoje vyksta intensyvus mūšiai. Čia šitam gale Novo Prokopivkos veikia nacionalinės gvardijos daliniai. Čia veikia 57 brigada, kuri pasižymėjo iš pradžių pirmom dienom darant kontrpuolimą nuostoliais, nesėkme kontrpuolimo, bet po biškį mokosi, kai matom rezultatą turime. Aišku, rašistai Kopany rajone sumetė vieną desantinę diviziją, permetė į Čenai ir taip pat atmetė Ahmat batalioną. Aišku, Ahmatas nėra tas Ahmatas Čečienai, dažniausiai Ahmatui vadovauja Čečienas, tai yra bataliono vadas, blogiausio atveju kuopos vadas, o visi kiti yra rašistai. Tai tiktokininkai yra užnugariai ir to Ahmato nėra, kuri bando parodyti, kad mes esam jėga. Tai šitoje vietoje tikrai yra sutelkta daug kariuomenės ir tokios pažangios, kaip sakant, gerai paruoštos.
į kurią pusę pajudės mūšis, ar ukrainiečių naudai, ar rašistų, nu aš visuomet sakau, aš palaikysiu ukrainiečius ir jie šitą vietą tikrai pralauš ir pajudės į priekį link Takmako. Aš tikiuosi, kad šiais metais Takmakas tikrai priklausys ukrainiečiams. Aš tuo tikiuosi. Toliau yra ruošiamas placdarmas, kaip ir sakiau, Veselėje kryptimi. Vasilivka, atsiprašau, Vasilivkos kryptimi. Tai čia lygiai taip pat Lugovoje kryptyje puikiai dirba nacionalinės gvardijos daliniai, ruošia placdarmą, ruošia galimybę pereiti puolimo operacijas. Bet tai čia sakau, čia dabar reikia laukti, reikia stebėti, laukti ir žiūrėti, kuo visa tai baigsis. Tai va, trumpai apžvelgiam, kas įvyko būtent šitoje, būtent per šias kelias dienas, kol manęs nebuvo, didelių pakitimų nėra. Manau, kad jeigu kalbėjęs būčiau tas dvi dienas prieš tai, sakyčiau tą patį, ką ir šiandien. Situacija yra kontroliuojama, kol, sakykime, jeigu tai vertinant, bendra situacija yra teigiama ukrainiečių naudai. Aišku, ukrainiečiai patiria žiauriai didelius nuostolius. Galbūt kažkas džiugaus, sakykime, man tie skaičiai nepatinka. Yra kažkur Facebook'e buvau radęs vieno iš savanorių parašymą, gal kažkur nuo 200 iki 500 žuvusių yra ukrainiečių per dieną ir apie 2300 sužeisti. Aišku, mes nežinome sužeidimų lygių. Tai čia yra dideli nuostoliai, šiai dienai tikrai yra dideli. Bet teigiamas dalykas, kad ukrainiečiai mokosi, bando judėti į priekį, o jie kito ir pasirinkimo neturi iš tikrųjų, kito varianto, jie privalo judėti į priekį. Tai mes tą puikiai suprantam, kad už ką jie kovoja. Tai tik tai rašistams yra sunku suprasti, už ką jie kovoja. Jie kovoja prieš nacistus. Nu, aš nežinau, aš ten nacistų nesutikau, sorry. Taip yra. Tai va, šiandien tokia trumpa apžvalga. Beveik tilpau į 23 minutes, galiu pasakyti. Dėkui jums, kad remiat. Aišku, per Contribee platformą. Vėl šiandien aktyvuosiu dar vieną video, tik nežinau kurį greičiausiai. Tiesa, paleisiu video su interviu iš partizano, vienas partizano žmogus, aš su juo pažįstamas nuo per vieną žmogų, ta prasme ten yra rusų kalba. Jeigu kas galite padaryti, surinkti tekstą, išversti ranką, man atsiųskit vordinį failą, aš sukelsiu titrus lietuvių kalba, nėra problemas. Tikrai neturiu laiko, kad išverst tą tekstą, surašyti, apsarsne, balsu galiu įrašyti, išverst, bet kad padaryti titrus, reikia biškį padirbėti su kompiuteriu, su klaviatūro, o tam laiko neturiu. O balso neverčia, automatinis vertimas neverčia į lietuvių kalbą. Tai va toks minusas yra. Jeigu yra kažkas, kas nori padėti, prašom, prisidėkite. Tai va, dar kartą dėkui, kad spaudžiat like, spaudžiat prenumeruot kanalą, taip pat prisidėjote per Contribee, mačiau prisidėjote. Tikrai Contribee laikau tik tam, kad palaikyt projektą. Ne tam, kad priversti jūs mokėti, kad kažką įdomaus pamatytumėt, o tam, kad tiesiog palaikytumėt projektą. Šiandien tiek. Dėkui jums už dėmesį ir iki sekančio.